Labai sudėtinga, labas, draugai, labai sudėtingas klausimas. Telefoną turiu. Ar galėtum apibrėžti, kaip supranti žodžius, tiesa, prasmė turbūt, ir truputėlį pasigilinti jūsų avokas? Taip, čia labai svarbi tema, pasakysiu kodėl. Kai jūs esat vienas pasaulyje, nesvarbu, ką jūs kaip ir vadinat. Čia jūs žinote, kas jums ir ką reiškia. O problema tiesos suvokimo, prasmės suvokimo, ar šis, tai, gerovės, laimės ir taip toliau, yra skirtingos. Kodėl? Nes mes skiriamės. Tikėtis, kad visiems bus taip pat patiks, kaip jums patinka, arba nepatiks, kaip jums nepatinka, naivu. Todėl vienintelė priežastis, dėl kurios reikėtų kalbėti su žmonėmis apie žodžių, reikšmės ar prasmės, jeigu jūs norite turėti bendrų tikslų ir juos pasiekti kartu. Viskas kita nėra prasmės, o yra laiko švaistimas. Nu, tarkim, čia uždavė, nežinau, čia toks vardas ar čia Nikas, uždavė tokį klausimą, ne? Iš esmės, nu, kaip aš suprantu, tai nu nekaip neatsiliepsiu jūsų gyvenimu, nes jūsų gyvenimas kitoks. Ir labai sunku suprasti bus tai, nes kaip jūs tą panaudosite. Man tiesos, atsakysiu, man tiesa, tokios kaip tiesos nėra. Yra tiesos suvokimo lygis, laipsnis, procentas, kas tik norite, dalis. Ir aš visada sakau, kad nu, mes turime, iš dalies, kad mes turime savo tiesą, bet ne tai, kad kas per kiekvieną savo tiesą, o kiekvienas suvokia tos tiesos dalį. Aš visada duodu labai paprastą pavyzdį su automobiliu. Vaikas ten 3 metų žino, kad yra mašinytė, tu ir ten jį tėtis veža. Jis ką, kvailas, jis nesupranta, kas yra mašinytė. Supranta, bet jis supranta apie automobilį, ten 5%, kas jis yra. Labai paprasta. Mama, jo žmona, mama vaiko, supranta daugiau, moko ten, žino, kur meistrai, jeigu kažkas sugedo, galbūt nuvažiuoti, įsipilt benzino, įsipilt valytuvų skysčio, nu, o ką moterį daugiau žino, iš esmės. Oi, dieve, čia reikia su to feminizmu nepradėkit, ne, bet, nu, aš taip iš karto užbėgu už akių, nors pas ne kanalė, taip nebūna, nerašo tokių dalykų, turbūt apeina, galėtų žiūrėti, įdomu, galėtų argumentuoti, kad ten ką nors. Tai va, iš esmės, moteris supranta galbūt ten 15%. Toliau, vyras, o vyras jau žino ten koks variklis, galingumas, ten kokios padangos, suvedimas ir visokie dalykai. Ir jis jau žino, čia mes kalbame apie tą pačią tiesą, kur yra automobilis. Ir vyras žino, pavyzdžiui, 50% apie automobilį. Detalių kainos, ten žibintai, ten visokie dalykai, daug dalykų nežino, nu, jeigu jis domysi, pavyzdžiui, taip toliau, nu, pavyzdžiui. Toliau, meistas yra, kuris remontuoja tą automobilį. Jis žino galbūt 80%, galbūt 90%, kas liečia remontą. Vaikas 5%, mama, moteris net 15, vyras 50, suvokia tos tiesos. Meistras 80, kas 100? Kuris išrado tą automobilį. Tai vat man visur absoliučiai gyvenime yra tiesa, kurios aš suvokiu tik dalį. O suvokia pilnai, nu, kurėjas kažkoks. Pavyzdžiui, kas yra žmogus ir taip toliau, ne, gamta, evoliucija, visi dalykai, ne, va taip. Ir tada labai lengva gyventi, tu savęs nežemini, tu save nepateisini, tu nemanai, kad kiti kažkokie ten geresni arba kvailesni, nes gėbi pusės, kodėl tu to nesupranti? Nu, jis supranta tiek tos tiesos, tos informacijos, daikto, įgūdžių, žinių, nu, va tiek knygos perskaitė. Ir vat man taip yra. Dabar, kodėl? Nes nu, aš gyvenu kaip žmogus, kuris auga, progresuoja. Nori nuolat žinoti kažką naujo, nori bandyti, nori sužinoti, ką galiu aš šiame gyvenime. Nori pabandyti realizuoti savo potencialą. Bet galbūt toks metodas tiesos, suvokimo, pažinimo, ne, supratimo, jis netinkamas kitiem ir net galbūt tam pačiam, kuris uždavė man šitą klausimą. Ir jeigu jūs bandysite taip žiūrėti tiesą kaip aš, galbūt jūsų gyvenimas nebus geresnis, nes jūs norite kitokių dalykų, jūsų kitokie tikslai. Suprantat? Ir todėl grįžkit į video pradžią, pažiūrėkite, kada reikia suprasti kitą žmogų. Tik tada, kada mes turime vienodus tikslus ir vienodai norime juos pasiekti. Nu, sudėtinga tema, bet manau, kad kai kam bus tikrai dabar lengviau gyventi.
nepyksite ant kitų, kas mažiau žino, ir nepavydėsite tiem, kas daugiau pasiekia. O tiesiog lipsite į viršų, o kitiem padėsite. Aš tikiuosi to, kad tai padarysite. Ačiū.